Sveiki, kablys LT bičiuliai, susitinkam po gana ilgos pertraukos, su jumis vėl sveikinasi eteryje portalo kablys LT redaktorė Aistė. Nuo šalia manęs sėdi daugeliu turbūt žvejų pažįstamas veidas, kuriantis žvejybinius reportažus ir netgi, sakyčiau, diktuojantis madas žvejų pasaulyje. Richardas Jankevičius, sveikas, Richardai. Sveiki. Tai pradėkim gal nuo tavo reportažų, nuo tavo susidomėjimo. Pirmiausia, galima taip sakyti, išgarsėjai YouTube platformoje ir tikrai sulaukė daugybės peržiūrų, paskui pradėjai kurti laidas. Kaip kilo mintis apskritai daryti tokį dalyką? Nu, sunku pasakyti iš tikrųjų. Galbūt viskas įsirutuliojo tiesiog iš pačios žvejybos. Pradėjau žvejoti po truputėlį. Be abejo, visi gerai žino, kad Facebookas dabar toksai pagrindinis variklis šito viso reikalo, visa informacija, viskas dažniausiai eina per Facebooką. Turiu įkūręs Facebook'e savo grupelę, žvejo kelias, ir nuo ten viskas realiai ir prasidėjo. Ten daug klausimų, daug atsakymų, kadangi ganėtinai profesionaliai pradėjau žvejoti, užsiėmiau sportu, labai daug jaunimo pradėjo domėtis to klausimu ir tiesiog daug klausimų masiškai duoda ir informacijos praktiškai Lietuvoje nu, tokios nebuvo visiškai, kad kaip, apie ką, dėl ko, už kiek, po kiek ir taip toliau. Tai jeigu neklystu, netgi pirmą reportažą padarėme, nufilmavom su telefonu, nedidelį, ten 2-3 minučių trukmės, tas labai sukėlė didelį ažiotažą, sakykime, tarp žvejų, labai didelis susidomėjimas, papildomų klausimų debesis, viską. Ir paskui su laiku tiesiog galbūt, bet žmona mane daugiau pastumėjo tą reikalą, ar tie naujai metai, ko norėtum gaudavo, nu, turbūt kamerytė, sakau. Tai, vienu žodžiu, taip ir kilo viskas iš to, kad gavau kamerą, tai pirmą laidą nufilmavome vėlgi tokią nedidžiulę po naujų metų. Nevėžė, jeigu neklystų, buvo pirmoji laidelė. Ir taip ir užsikūrė, tiesiog. Vadinasi, daugiausia paskatino bičiuliai, ar ne, patys uždavinėdami klausimus, besidomėdami, kas jiems aktualu? Nu, sakykim taip, daugiau tiesiog vat, grupės nariai paskatino, nes šiuo momentu ten labai daug turim žmonių, virš 20 tūkstančių, labai daug klausimų kyla pastoviai, tai vat, tas ir pastomėjo realiai. Ar dabar sulauki daug savo žiūrovų žinučių ir ar reaguoji, ar pagal tai nustatai laidos temą, tarkim, apie ką pakalbėti, ką parodyti? Sakyčiau, tikrai labai daug yra žinučių, netgi fiziškai nespėjau aš į viską atsakinėti, tai tiesiog, nu, neįmanoma. Galbūt vat, pasinaudosiu progą, atsiprašysiu savo kolegų, kad jeigu neatsakau, tai žinokit, kad jūsų atsakymus stovė eilėje. Eilė, kada ateis, aš tikrai neįsivaizduo, nes labai didelis srautas tiek žinučių, tiek viešai, tiek į personaliai rašo visi žmonės. Nu, negaliu suspėti visiems atsakyti. Pavadinom tave šiandieną laidoje žvejybos influenceriu arba nuomonės formuotoju. Ar pats jautiesi toks esas ir ar jauti bičiulių, kolegų susidomėjimą, kur tu žvejoji, kokiu būdu tai žvejoji, ar jie tave seka? Nu, manau, kad dalis tiesos tame yra. Iš tikrųjų, kadangi kaip bebūtų, Netgi, sakykime, taip yra žmonių pykstančių ant manęs, kuriem tikrai nepatinka, nes jeigu aš atvažiuoju pažvejoti kažkokią tai vietą, nufilmuoju laidelę, parodai tą visą reikalą, tenais labai didelis kyla toksai susidomėjimas, daug kas važiuoja, daug kas bando žvejoti, nu, liaudiškai susikūrė kolchozas. Bet iš kitos pusės paėmus, nu, aš to dalyku, kaip čia pasakyti, realiai, ieškau vietų, kur kimba, o kadangi ypač šaltuoju sezono metu yra tam tikros fiksuotos vietos ir tikrai jų nėra labai daug Lietuvoje, kur ta žuvis laikosi, tai tenka pačiam atvažiavus sudalyvauti tam, žvejoti tarp tų būtent daug žmonių ir tikrai aš nemanau, kad mano laida paskatina būtent jau ten dėl mano laidos visi ir sulėkė į tą vietą. Ne, tiesiog ten kimba ir žmonės ten važiuoja. Ir nieko aš negaliu padaryti.
Koks yra tavo žiūrovas laidos? Sakykime, ar kurdamas reportažus įsivaizduoji tam tikrą žmogų, tam tikros lyties, tam tikro amžiaus, ar vis dėlto kuri laidas visiems, ar tai būtų pradedantis meškeriotojas, ar jau sukaupęs didelę patirtį? Sakykime, realiai aš laidų kaip ir nekuriu. Aš tiesiog žvejoju. Atvažiuoju, žvejoju ir viskas. Tai, ką randu, tą ir gaudau. Pagavau, parodžiau, nepagavau, irgi parodžiau. Ir žmonės mane žiūri, nu aš tiesiog matau iš klausimyno, būtent iš klausimų pateikiamų, iš, nu netgi kitą kartą ir matosi Facebook anketose, matosi jaunimas. Pagrindė jaunimas. Daugiausiai jaunimas. Tai vat man dėl to netgi labai džiugu, kad Lietuvoje jaunimas domisi to reikalu ir labai stipriai, intensyviai domisi. Be abejo, ir pagyvenusių žmonių, bet tai tikrai mažesnis kiekis, o pagrinde, manyčiau, gal 30-35 metų jaunimėlis. Vaikų, nepilnamečių tikrai nemažai irgi man rašo. Tai vis dėlto nemanai, kad žvejų pasaulis susiduria su tokia problema, kad nebėra jaunų meškeriotojų, kad žmonės nebesidomi žvejybą, nes iš tikrųjų tenka sutikti nemažai ir žvejybos sporto profesionalų, kurie sako, trūksta auklėjimo, trūksta domėjimosi jaunimo žvejybą, ateina kiti hobiai, kiti pomėgiai. Tikrai nemanau. Negali būti taip. Tikrai to nėra. Aš tikrai matau, kad būtent į žvejybą ateina labai daug jaunimo, tikrai labai daug jaunimo. Ypač yra dabar tokia tendencija, sakykime, kad nu, anksčiau gal buvo daugiau populiaresnė tokia kaip ir plūdė, spiningavimas. Aš pats asmeniškai anksčiau labai stipriai užsiminėjau spiningavimu, palaipsniui perėjau ant fiderio. Ir realiai Lietuvoje, kada aš jau atėjau į būtent į sportą, į fiderio sportą, jau žmonės gerus 4-5 metus jau prieš tai buvo įkūrę ir lygą ir viską, jie tenai susiminėjo to reikalo. Aš atėjau, tai realiai būdavo varžybose Lietuvos čempionate, dalyvaudavo grubiai apie 40 žmonių. Su kiekvienais metais aš matau tendenciją, kad būtent į profesionalų sportą ateina žmonės papildomai 10, 15, 20 žmonių. Šie metai tai iš viso tragediški kažkokie, tai buvo netgi pradėjome, darėme apklausas, kiek žmonių dalyvaus, kad nu, reikia palinkti krantus, reikia palinkti, žodžiu, pasiruošti tam visam sezonai. Tai labai didelė žmonių masė, virš 100 žmonių planuojančių dalyvauti Lietuvos čempionate. Tai yra labai daug. Ir pagrindė, vat, per pastaruosius kelis metus būtent atėjo jaunimas. Papildomai yra, sakykime, Rimas Kudirko vat, organizuoja tokią mėgėjų lygą buvo, dabar jinai vadinama B lygo. Tai ten irgi daug žmonių labai renkasi ir jau realiai netgi į tą sportą nebetelpa visi žmonės. Visi norintys nebetelpa jau. Jau organizuojamos ir komercinės varžybos, nu labai didelis ažiotažas. Šiais metais, vat, daleiskime, mes patys, va, mūsų klubas Žvejo kelias organizuoja varžybas. Vienas pasiskelbėme iš anksto, sakykime, Kauno Mariose vienas bus paskelbtos, kurios dabar turėtų gegužės mėnesį vykti, greičiausiai, aišku, nebeivyks. Tai kur anksčiau būdavo į tokias varžybas, susirinkdavo 20-30 žmonių, jau skaitydavosi labai neblogai. Dabar 80 viršaus užsiregistravo iš ankstinį. Birštone užsiregistravo virš 100 žmonių, 107 žmonės ir sustabdėm registraciją. Papildomai skambučių buvo gavęs gal dar 30 ar 40. Nu, tai reiškia, kad žmonės tikrai domisi. Jiems tas dalykas įdomu ir būtent aktualu pasivaržyti. O kaip manai, kodėl būtent fideris taip išpopuliarėjo, nes iš tikrųjų pastaraisiais metais matom, kad netgi tuos tokius tradiciškesnius žuklės būdus jis net, sakyčiau, lenkia. Būtent, kad lenkia, taip. Sakykime, tokia kaip plūdė, būtent jeigu apie sportą kalbėti, tai plūdė kaip ir mirštantis dalykas po truputėlį. Gesta ir labai daug plūdininkų, netgi perėjo sportininkų, profesionalių, rimtų sportininkų, daug pasiekusių plūdėje perėjo būtent į fiderį. Gal dėl to, kad tai yra, kaip pasakyti, pigesnis sportas. Netgi jeigu žiūrint į paprastą mėgėjišką žūklę, galima šiais laikais tikrai labai neuž didelius pinigus nusipirkti ten tos ir fideriuką, ir rytukę, labai daug kam prieinamas reikalas.
Nėra būtina tokia profesionali įranga, kaip platformas, dar kažkas, tai galima tiesiog nuo getutės gaudyti, ten su dvišokiku, su dar kažko. Tai. Ir šitas reikalas yra tiesiog greita žvejyba. Žmonės ko važiuoja? Anksčiau važiuodavo atsipalaiduoti, pabalevoti, pasėdėti, netgi jumoras kaip būdavo, kad važiuojam žvejoti, tai kiek imsim, ne ką imsim, o kiek imsim. A dabar nėra taip, žmonės važiuoja pabūt gamtoje, aš manau, tiesiog. Ir būtent fideris suteikia tokią, sakykime, laisvę, kad galima greitai pagauti. Taškas iš išorė pakankamai greitai ir galima labai ant tempo gaudyti žuvytę, gal net ir truputėlį mažesnė. Nu, pač, aišku, yra tokių niuansų variantų, kada pastatai stambia gerą žuvį, didelę žuvį. Tai čia tikrai malonu tokią traukti, bet kitam žmogui ištenka atvažiavus gamtoje pagauti va kelesnį didelės kojytės ir jisai to džiaugiasi. O būtent va, tie kiti žvejybos būdai, nu, galbūt taip nesuteikia kaip fideris. Tikrai fideriniai sistemai galima gaudyti žymiai daugiau, dažniau. Nu, ir jeigu nesu profesionali įranga, tai būti netgi mobiliam. Vienai vietai pabandė, kitoj vietai pabandė, radai žuvį, atsisėdai tikslingai, gaudai. Galbūt taip. Vadinasi, rezumuojant, tai yra pakankamai pigu ar ne, pakankamai pigu žuklės būdas. Ir jis yra greitas, vadinasi, žmogus net ir neturėdamas iš tiesos dienos labai daug laiko, jis gali pažvejoti ir maloniai praleisti laiką. Be abejo, būna taip, kad aš netgi kitą kartą va, po darbelių savo vakare, ant vakarėlį išvažiuoju, 4-5 valandą vakarą nuvažiuoju, per 2-3 valandas sugebėdavau ir laidą susukti. Ir pagaut žuvies, ir geros žuvies, ir gražios žuvies, tikrai. Ir labai nemažai. Nu, tai tikrai. Nu, dėl to pigumo čia vėlgi savi niuansai. Galima pigiai žvejoti, galima brangiai ir prabangiai galima. Čia jau, kaip sakant, vėlgi leidžia pasirinkti. Galima kaip ir laviruoti tarp tų piniginių išlaidų, kam kas pagal kišenę. Galima ir su pigiu fideriku taip pat gaudyti, kaip ir su už 3-4 šimtus paimtų fideriu. Nu, žuvis nuo to nepasikeis. Bet pats kaip manai, kiek tai duoda šarmo, kiek tai duoda sėkmės, geri įrankiai? Ar galima, turint gerus įgūdžius, sužvejoti ką nors ir su labai prastais įrankiais, ar vis dėlto ne? Manau, tai daugiau gal vidinis reikalas. Gal pačiam yra smagiau pasiimti gerą rimtą įrankį, ta prasme, nu, tai aišku, jisai bus brangus įrankis. Jisai galbūt suteikia, nu, pačiam žmogui būtent malonumą tokį, kad jisai be abejo bus lengvesnis, patogesnis, bet lygiai tą patį galima pagauti ir su už 15-20 eurų nusipirktų fideriuku. Tik tai tas, kad jisai bus grubesnis įrankis, gal kažkokiais atvejais nu, prasčiau matysi kibimą, nes būna tokių momentų, kada, sakykime, žuvytė jinai būna labai noringa, jinai tiesiog vos tą galiuką, tiuk pajudina. Nu, tai jeigu grubesnis įrankis, jis be abejo bus storesnis galas ir prašiau matysi tą kibimą. Bet tai čia įskirtiniai atvejai. Jeigu ant stambio žuvies einant, jeigu gaudami karšius, tai ten nemanau, kad didelis skirtumas yra. Ar tai prabangus įrankis, ar tas. Tai vėlgi, nuo žmogaus priklauso, nuo kišenės dydžio, nuo visko. Pats akcentuoji, kad reportažuose parodai ir kai kimba žuvis, ir kai nekimba žuvis, žodžiu, taip kaip yra iš tikrųjų. Ar dažnai būna taip, kad nuvažiuoji, tikiesi, lūkesčiai dideli ir nieko, tuščia? Be abejo būna. Sakyčiau, iš 4-5 žvejybų visada viena bent jau tikrai būna visiškai tuščia. Būna serijos, kad ir po porą kartų nuvažiuoji, nieko nepagauti. Tai yra normalu, tai yra gyvenimiška. Nu, negali nustatyti, kur jinai ta žuvis gyvena ir kada jinai būtent maitinasi. Būna taip, kad atvažiuoja gavęs informaciją, kad žmonės pagavo ir gerai pagavo dieną prieš, dvi dienas prieš. Atvažiuoja ir tiesiog, nu, užsimeti dyperį, pasižiūri, žuvies yra, viskas gerai. Nu, jinai nekimba. Nu, neįprašai ir nieko negali padaryti. Ir jau net nei profesionalumas niekas nepadeda. Nu, tiesiog jinai pakilusi aukščiau, jinai pačioj nesimaitina. Va čia dabar prasideda kiti niuansai. Va šiuo atveju galbūt plūdė būtų pranašesnis būdas. Nes su plūdėle galima laviruoti tarp tų sluoksnių, o kaip be būtų fideris, tai yra viskas gaudama dugną. Yra būdų, aišku, bet jie labai sudėtingi, kada galima sklęsti masalą padaryti, kad jisai sklęstų, galima vidutiniuose sluoksniuose gaudyti.
Bet tai jau čia labai sudėtinga ir ypač mėgėjų tai praktiškai neįmanoma. Kaip pasirinkti vandens telkinius, ką rodyti žiūrovams, kur žvejoti? Iš rekomendacijų ar pats kažką tai susirandi? Nu, ganėtinai nemažai laiko jau žvejoju, ta prasme, ne pirmus metus, taip kad jau ir pats turiu susidaręs nuomonę, ta prasme, kokiu metu, kur, kokiam telkiny, kas kimba. Be abejo, be informacijos niekada. Nu, šiais laikais tai pačiu va, Facebook'as turbūt pagrindinis variklis, kur labai daug grupių, kur labai daug žmonių dalinasi informaciją ir tikrai ačiū, kad jie tokie yra, nes yra ten tikrai tokių žmonių, kurie tiesiog įdėjo natraukėlę viskas, jokios informacijos neišpešė, vieta X, niekam nieko nesakysiu. Nu, žuvies yra, visos neišgaudysim, aš nemanau, kad reikia būtent slėpti tas vietas. Ir taip pat pasirinkti informacijos, kur kimba, atvažiuoja ir bandai. Nu, aš stengiu susirasti vietelė tokia, kad būtų truputėlį nuo šaliau, nes kaip be būtų, jeigu ir su kamerėlė atvažiuoju filmuoti būtent tarp tų žmonių, nu, tikrai, pasakykime, labai tas mūsų lietuviškas toks mentalitetas gal yra. Yra tikrai, kurie dar seniai žvejai atvažiuoja ir buteliuką padaro, ir tą, ir tą, ir vienu žodžiu, ir necenzūriniai žodžiai pasipila. Tas trukdo ir filmavimui viskam, nu, tai, kaip sakant, nu, stengiasi rinktis ten, kur mažiau žmonių, bet... Būna taip, kad esi priversta žvejoti su visais, nieko nepadarysi. Pats jau keletą kartų paminėjai tokius, tarkim, senesnių žvejų, senesnės žvejų kartos skirtumus nuo jaunesnių žvejų, kurie dar tik tai pradeda domėtis, pradeda žvejoti. Šiuo metu turbūt žvejoja ypatingai intensyviai, nes visada ta pradžia yra intensyvesnė šiek tiek. Kaip pats pastebi, kaip keičiasi žvejų kartos, ar dabartinė karta, jinai laikosi labiau tų kažkokių žvejybos taisyklių, žvejų etikos kažkokios, ar ne? Nu, sakyčiau tikrai, bet kad pažengiam į priekį, tai labai stipriai tas dalykas matosi, nes ypač jaunimas, aš sakyčiau, gal daugiau tai yra įtakos iš vakarų, nes kada pas mus sienas atsidarė, žmonės pasipylė po visą Europą, po visą pasaulį, pradėjo žvejoti, o tenais yra toksai būdas, kaip ir pagavai paleis, pagrindinis. Ir pas mus dabar, bet kad ir galima to žuvies pasimti ten 5 kilogramus, sakykime, nu, tai dažniausiai, bet dažniausiai matau, kad žmonės, kurie linkia į fidelį, vat ypač jaunimėlis, tai jau jie pripratė prie to dalyko, kad pagavo, nusifotografavo, paleido. Tai labai daug tokių yra ir tikrai ta tendencija plečiasi ir aš matau, jau ir vyresnio amžiaus žmonės irgi, kai kurie jau tikrai neima visos to žuvies, tikrai matau tą dalyką. Aišku, to neišgyvendinsim, yra, kas viską susirenka ir dar perlipa per tos bordiūrus, kaip sakant, nu, ir daugiau negu reikėtų, tikrai ir tokių esu matęs. Bet tai tikrai tas dalykas jau progresuoja, viskas eina į priekį, visa estetika žvejybos keičiasi, viskas jau. Matau, kad žmonės jau renkasi ir įrankius geresnius, ir būtent visą, matau, kad galbūt ekonomika pas mus pagerėjo, aš sakyčiau, bet žiūrint į žvejus, tai tikrai tas dalykas matosi. Matosi, kad žmonės investuoja tą reikalą ir labai nemažus pinigus. Kaip manai, ar netima žvejybos tam tikro žavesio, tas deficito, jo visiškas deficito nebuvimas? Dabar galima nueiti bet kurią žvejybos reikmenų parduotuvę, jų tikrai turim apšiai. Ir išsirinkti, ką tik tai panorėsi. Anksčiaugi buvo truputėlį kitokį turbūt laikai. Nu, jeigu žiūrinti tarybinius laikus, tai ką? Atėjai į parduotuvę, jeigu eilė yra, reiškia, kas ką duoda, reikia stoti eilį ir nusipirksi kažkokį įrankį. Nu, tai buvo. Bambukytės beškerės kažkokios buvo, kurias gal be eilės galėjai nusipirkti, būdavo. Tai kažkokių rimtesnių įrankių tikrai nebuvo. Dabar pasirinkimas didelis, bet vėlgi ant to yra informacijos rautas labai didelis. Reikia domėtis, ką pasimti, ką nusipirkti. Nepradėsiu aš vardinti brandų būtent kokių, nes labai didelė konkurencija. Galbūt tas ir gerai, nes buvo toks momentas, kad anksčiau ypatingai brangus buvo jau tie naujos kartos įrankiai. Bet dabar pradėjo, tai vienas, tai kitos firmas atsiranda, kurios nu, labai panašią produkciją gamina ir tikrai ir kainos truputėlį netgi, sakykime, pinga po truputuką. Na, aišku, pagal gamybos kaštus pasižiūrėjus, tai vėlgi negali viskas
labai geras įrankis kainuoti ten 10 ar 20 eurų. Ten, be abejo, 100 ar 2 ar 300. Tai jos, ir 300 tai neriba. Jeigu žiūrinti fidelio sportą, jeigu pasižiūrėjus į plūdę sportą, tai aš ten iš visų už galvos susėmęs. Ten baisu, 10 tūkstančių, 12 tūkstančių, 15, viena meškerė, nu tai kosmosas kažkoks. Bet taip yra. Ir žmonės, reiškia, gali sau leisti. Ar pats turi savo mėgstamiausius įrankius, kuriais žvejoji dažnai, jie jau nutrinti ir laiko patikrinti? Galbūt taip. Jeigu iš tikrųjų, vat, turiu kelis fidelius, kurie yra tikrai man prilipę taip, kad aš jų į nieką nebekeičiu. Tai yra Garbalino firmos, Džimaksai, jų nebegamina, jau keletą metų nebegamina. Ir labai gaila, kad tų įrankių nebegamina. Nu, tikrai superiniai. Bet visą laiką paraleliai kažką bandausi. Tai ta, tai ena, tai ena. Nu, tie jau kaip stovi, kaip sakant. Ai, dar viena... Atsiprašau. Dar vienas dalykas yra tas, kad su vienu fideliu nepažvejosi. Su viena meškere būtent tikrai nepažvejosi, reikia turėti kelis variantus. Bent jau minimum du, tai jau čia minimumas, bet 4-5, vat aš sakyčiau, tai vat normaliam fidelio gerbėjui, tai tikrai būtinas reikalas. Tiek upėj taip, kitoj upėj vėl kitoks reikalingas, stovinčiam vandenį vėl kitoks. Nuo atstumo nuo daug ko priklauso, taip kad įrankių reikia turėti daug. Ir aš juos irgi domiuosi, kiekvienais metais vis kažką taip naujo pasibandau. Sakykime, šiais metais pradėjau draugauti su Maximuso kompanija, su firma. Be abejo, Garbalino neapleidžiu, naujienas irgi bandausi ir tikrai vis atrandi kažką tai tokio. Šperos, Browningas, va irgi mano mylimi įrankiai, sakykime. Nu ir Valžankas esu susibandęs. Nu, žodžiu, tikrai apšiai galima kalbėti apie juos nesustojant ten, vardinti. Bet aš sakau, kiekvienam žvejui, kas manęs klausia, kokį rinktis, pasirinkti, niekad neakcentuoju būtent firmas. Niekada nesakau, im būtent tokį įrankį. Ne, užeik į parduotuvę, kur yra pasirinkimas, pasipurtik, pasikratyk, pasimk. Į kainas rekomenduoju iš viso net nežiūrėti, tiesiog sakau, pasiemi kotą, pasižiūri, pasiklausi pardavėjo, kuris, nu, daleiskim skirtą supiai. Turi kelis variantus. Pasiemi, pasipurti, pasitikrinai. Tas prilipo prie rankos, tada tik reikia žiūrėti į firmą ir į kainą. Ar jisai tau įkandama. Svarbu, kad įrankis liptų prie rankos. Tai turbūt pagrindinis aspektas. Ar pas žvejyboje turi kažkokių prietarų? Gal ne? Žodžiasi atviras naujams ir kažkokių kibimo ypatingų prognozių, kada kimba, kada nekimba, neturi sugalvojęs. Nu, realiai, gal pagrindinis aspektas, tai aišku, atkreipiu dėmesį į oro sąlygą. Atsiprašau. Bet ten kažkokių, tai ten tokių kitokių variantų tikrai aš ne. Būtent pasižiūri bent jau, dažniausiai važiuoju tada, kada galiu važiuoti. Nu, bet dar pasižiūri oro sąlygas. Svarbu, kad nebūtų super didelis vėjas. Nu, kitą kartą dar bandai pat save apgauti. Nu, gal ne pus prognozės apsigavo. Atvažiuoju, ten būna uraganas. Taip, bet gal tokie dalykai daugiau lemia mano tą žvejybą. Kiek man žinoma, tai žvejybos reportažų kūrimas tai yra daugiau tavo laisvalaikis ir dar be to turi dar ir kitų darbų. Ir kaip pavyksta vis dėlto viską suderinti, nes turbūt reikalauja labai daug laiko tiek ir nuolatinis darbas, tiek ir žvejyba. Nu, realiai taip. Kaip pasakyti, savo laiku turėjau tokių papildomų pajamų jau, nu, nedidelį biznį verslą turėjau, tai man jos kaip ir užteko pragyvenimui, tai žvejyba buvo toks kaip ir hobis. Gana dažnai žvejot pradėjau per savaitę vieną, du, netgi tris kartus būdavo važiuoju, bet tokiam trumpam sesijom išvažiavimui. Kada jau viskas pavirto, laidų filmavimai prasidėjo, susidraugavau su Ini televizija, pradėjome laidas montuoti, leisti savo, tai pradžioj viskas jie į savaitę kartą.
Ir aš supratau, kad man jau tas dalykas pradėjo trukdyti. Savo žvejyboje, nufilmavus, aš galiu parodyti, nu, ta prasme, kiek medžiagos turiu, tiek ir parodydavau. 5, 7 minutės, 9, 12, pas mane jokių nebuvo, jokių, kaip sakant, rėmų, niekur man nereikėjo tilpti. Į YouTube idėjai viskas gerai, žmonėm patinka, žmonės pasižiūrė. Laidos mane jau suvaržė, man pradėjo jau, yra nustatytas laikas, 22-24 minutės, turiu tilpti tą laiką ir nori, nenori, reikia tą dalyką padaryti. Nu ir prasidėjo, atvažiavai vieną dieną, pažiūrėjai, nieko gero nepagavai, laida nesigavo, važiuoji kitą dieną. Tai dabar jeigu supliusavus tos dalykus, nu pusdienis pasiruošimo, aišku, informacijos rinkimų įrankių pritaikymų dar kažkam, diena žvejybai, jeigu pasisekė, grįžai namo, dar geras pusdienis sumontuoti visą video medžiagą gaunasi. Tai realiai 2 dienos jau išbrauktos. Jeigu nepasisekė, važiuoju dar vieną dieną. Tai va, jau kaip minimum 3 dienos iš savaitės išbrauktos, vien dėl laidos. Už tai aš atlyginimo jokio negaunu. Tai yra daugiau idėjinis reikalas, procesas toksai paprastas ganėtinai. Taip kad man tas dalykas pradėjo grinai maišyti gyvenimą. Aš susitariau su į televiziją, kad kas antrą savaitę pradėsiu leisti laidas. Tai va, truputėlį mane tas atpalaidavo, vėl galiu savo, daugiau savo malonumų, sakyčiau, pažvejoti. Ir tada būna padarau ir į YouTube įmetu tokių trumpesnių filmukų, kažkokių tai įdedu. Tai va. Žmonės neprarado ryšio su manimi, kaip sakant, gal tik televizija truputėlį nukentėjo. Mūsų laida jau visai eina į pabaigą, bet dar norėčiau paklausti paskutinio klausimo. Ką planuoji ateityje, kokie tavo planai ir kuo dar nustebinsi savo žiūrovus? Nu, nemanau, kad kažko nustebinsiu, kadangi yra žvejyba, yra žvejyba. Ką pagausiu, tą pamatysite, kaip sakant. O šiaip mano visi šitie, visa žvejyba dabar po truputėlį peraugo, sakykime, aš matau, kad trūksta kažkokių tai įrankių, dar kažko tai. Aš turiu galimybę parodyti žmonėm, paaiškinti. Taip kad manau, kad laidos man neatneša pinigelių, o uždirbinėti reikia, kaip sakant. Atidariau savo žvejybos parduotuvę. Internetinė kol kas jinai bus žvejokelias.com. Ten galima bus užeiti įsigyti būtent viską. Mano stilius yra fideris ir aš tikrai nesikišiu į jokias kitas temas. Mūsų parduotuvė veiks būtent fiderio principu, viskas fideristams. Tik tai. Taip kad vat, kviečiu žiūrovus, žiūrėti parduotuvėlę. Kaip tik vat, šiandien turi jinai pasileisti, tikrai įsigysit tai, ko reikia, patarsime. Tiek aš, tiek mano kolegos patars, kaip kas, kur ką. Tai va, turbūt tokia. Labai naudingas patarimas besiruošiantiems sezonai. Ačiū Richardai už pokalbį, tikiuosi dar pasimatysime ir dėkoju mūsų žiūrėjusiems. Iki kitų susitikimų.